Tai Aleksandrai, ką nusipirkai per mašiną paskutiniu metu? Tai tu parduodi pelningą verslą, pelningo verslo dalį, kad nusipirktum šūdino verslo ir aš taip sėdžiu, galvoju, bet logikos yra. Išsiskirti lengviau negu iš antros pakopos išeiti. Jo, 5 metai po 8 valandas darbe už metalo gabalą, no way, nu ta prasme, nes iš kitos pusės aš skaičiuoju biškį kitaip dabar, aš skaičiuoju, kiek laiko man užtrunka atidirbti daiktą. Mhm. Tai aš netgi ginčičiaus, kad tas pats milijonas realistiškai su dabartiniam situacijom, jeigu žmogus pradeda jaunas, yra labai realistiška suma, ką galima per tą laikotarpį pasiekti. Čia yra normalu. Ja. Tai manęs laiką būna klausimas atgal, kiek esi ar pasiruošus arba pasiruošęs paukoti už tą jausmą. Taip aš turėjau brangių mašinų, taip aš gyvenau ten name, su, na, tarsime, ištaškiau babkės. Bet ar verta buvo? Ne. Sveiki, atvykę į dar vieną klausimų atsakymų sesiją. Šiandien su Aleksandru svečiuose atsakinėjom į jūsų pateiktus klausimus, komentarų pavidalų, žinučių pavidalų, e-mailų pavidalų. Tai greit priminsiu, kad jeigu turite klausimą apie investavimą arba bendrai geresnį gyvenimą ir pinigų valdymą, bet nežinote, kas galėtų jums padėti ir atsakyti juos, tai drąsiai tiesiog palikite komentarę arba parašykite į info@financiallyfinance.lt ir mes per šitas savaitinės klausimų atsakymų sesijas atsakysim truputį išsamiau arba tiesiog žinau. Te pakomentuosim. Tai ready? Yep. Jo, ir priminsiu dar vieną labai svarbų dalyką. Viskas, apie ką šnekam, nėra investavimo rekomendacija, tai yra edukacija. Taip. Edukacija paremta praktiniais patarimais, bet vis tiek, sprendimus priemate patys savarankiškai, tai šitoje vietoje labai teisingai išsigryninkit. Gerai, pradėkim nuo pačios pradžios. Turėjau pokalbį su GoIndex, kaip čia, bendrai kūrėjų Marijum, ir klausimas būtent tam podcastui. Tai buvo, o čia per darbdavį galima dėl trečios pakopos nueiti bet kada, nes dabar nekaupiu niekur, kas 3 metus atsisakinėju, nes nesuprantu aš ten nieko. Dabar kiek po šio video suprantu, tai trečia pakopa lanksčiausiai ir galėčiau pasirinkti, kad buvo 5% nuo gaunamos algos keliauja investicijas. Atrodo tikrai patogu, gali pasididinti, gali pasimažinti kaupiamą procentą. Tai nori gal truputį pakomentuoti žmogų, nes man rodos pirmas dalykas painioja antrą ir trečią. Jo, tai vat jeigu jis kas 3 metus atsisakinėja, nu, tai man atrodo, kad tai yra ir per sodrą atsisakinėja, tai jis atsisakinėja antros pakopos, tai čia ne trečia. Tai antros pakopos, pavyzdžiui, aš irgi sustabdęs, aš nesu atsisakęs, bet aš sustabdęs jau ir laikau irgi gau indekse. Trečia gerokai lankstesnė pakopa ir tada jau jo, tada pasiklausyki dar kartą to podcasto ir ten detaliau paaiškinta, nu, kaip veikia ta trečia pakopa per darbdavį, nu, kad aš nesikartočiau tiesiog, nu, tai geriausias būdas bus pasižiūrėti tą podcastą, bet svarbiausia yra nepainiot pakopų, nes pirma yra sodra, kuri yra privaloma visiem, antra yra ta tokia savanoriškai privaloma, į kurią bando savanoriška, kol apsisprendė priimti ir tada jau, taip sakant, forever. Jo, ir jeigu jau priėmėjai, nu, tai tada labanak. Išsiskirti lengviau, negu iš antros pakopos išeiti. Jo, tursime, taip čia. Palyginimas. Taip. O dėl trečios aš galbūt truputį pagabinsiu, nes vienas kabliukas, kurį žmonės dažniausiai blogai daro, yra tas, vat, aš dabar nusprendžiu ir dabar nukeliausiu, nors nei atlyginimo pakelimas, nei kas, aš tiesiog iš karto gausiu. Jo, čia šita vieta, tai taip, jeigu normalu, kad jeigu kyla atlyginimas, nu, tai tada galima nukreipti, nes turi būti iš ko nukreipti, nes mažinti atlyginimo ir nu, tiesiog varyti trečią pakopą dalį pinigų yra negalima. Jo, čia VMI atkeliaus ir sakys pajamos natūra, o nu, nesigaus mokesčių optimizavimo tada, nes trečia pakopa per darbdavį visa esmė yra, reiškia tai, kad PSD, VSD ir GPM'as nu, nukeliauja jūsų dalis atlygio prieš šituos mokesčius ir jūs jų nemokat tiesiog. Tai yra viskas. Taip. Ūkiškai vietoj investavimo kokio 100, investuoju 170. 178 priklauso nuo algos. Jo, ir aš galbūt dar paskatinčiau, tai jeigu jūs turite tos metinius susitikimus, nu, tai kokie 2 mėnesiai prieš metinį susitikimą su darbdaviu, kai kalbėsite apie savo atlyginimo pakelimą, vertėtų pabendrauti apie šitą vietą. Bet dėl, atidaryti tas duris tikrai neskaudės, tiesiog, kad pats veiksmas įvyks tikėtina tik tai tada, kai jūsų atlyginimas kils arba pradėsite naują rolę, kur galima iš karto argumentuoti dėl šitos vietos. Jo. Gerai, buvo diskusija iš praeito Q&A, kai su Justina filmau ir buvo vaikui, žmogus pasakojo apie savo situaciją. Vaikui padaręs investicinį gyvybės draudimą ir kai jam bus 25 metai, gal apsimoka išimti beveik visą sumą, kad nemokėt mokesčių ir reinvestuot per brokerį.
tarkim, jam 30 metų reikės pinigų būstui, jeigu iš investicinio gyvybės draudimo išsiminės ir bus praleidęs tą 26 metų ribą, tai reikės mokėti mokesčius nuo išimtos sumos, ar ne? Nori pakomentuoti truputį? Nu, tai jeigu sutartis yra išlaikyta 10 metų ir ilgiau ir vaikui yra nuo 18 iki 26, tai jūs galite išsiimti, na, negražinant jokių lengvatų šitoje vietoje ir nemokant pelno mokesčio. Tai aš sakyčiau, kad, nu, man yra gerokai paprasčiau, aš tikrai in, nes aš išiminėčiau didžiąją dalį, reiškia, pinigų, palikčiau minimaliai tikriausiai, arba, nu, kažkokį ten 1000 ar kažkiek vaikui, ir palikčiau sutartį galioti ir tegul jisai turi tą įgūdį ir įprotį dalį pinigų atsidėti po truputį, o tą didesnę dalį, tai tada galima įdarbinti per vertybinių popierių sąskaitą ir galbūt formuoti jau dividendinį krepšelį, gal, nu, nes ten didesnė kažkiek suma bus, galbūt paformuoti pavienių akcijų portfelį. Nu, čia jau kaip nuspręs. Galbūt ETF-ai. Jo, bet jeigu klausimas, galbūt, ar verta išiminėti, nu, nemokant jokių mokesčių, tai aš sakyčiau vienareikšmiškai verta, nes tam ir yra daromas tas produktas vaikui su tokiu tikslu, kad nuo 18 iki 26 yra galimybė ir langas išimti, nu, su nuliu mokesčių. Tai šiandien galbūt dar tik alternatyva, jeigu esam situacijoje, kur sakom, kad žinom, jog vaikui tų pinigų nepreiks per ateinantį dešimtmetį, tai reiškia, tada nebus, tai ne dar kažkas. Jo. Tai realistiškai sekantis veikimas tos lengvatos yra, kai žmogui bus 5 metai iki pensijos. Taip. Tai jūs gali būti, kad už pirmus tos 20 metų kaupimo išsprendėt žmogui milijoninį pensijinį įrankį. Tai irgi toks, vat. Bet vat, dažniausiai, kada prireiks vaikams pinigų, nu, tai vis tiek bus tas lyginamai jaunesnis amžius, kad, nu, to suporto 2,8-3,5 šitą yra, nu, tas, vat, kur maks. Jo, ne vėliau, kai ten, žinai, 60. Tai vat irgi, čia visą laiką prioritėtų klausimas. Jo. Gerai, keliaujam toliau. Kas nutiks su akcijomis ir pinigais, jeigu Freedom 24 paskyroje karo atveju? Nu, vienas geras komentaras, kuris jau atsakė į šitą, nieko, tai neturi įtakos. Tai realiai kariniai konfliktai turi akcijoms įtaką, kad dažniausiai mes turim tam tikrą krizinį laikotarpį, tai tam tikros akcijos tikrai krenta, tai šitoje vietoje pas visas sąskaitas, kur tik investavote, tikėtina pamatysite tam tikrą raudonojančią rinką, jeigu toks įvykis atsiras. Bet kadangi turtas jūsų, aš visą laiką šitoje vietoje labai paprastai reaguoju, taip sakant, bet kokie įvykiai, jeigu mes investuojam nestatydami visko ant brokerio, bet nestatydami, kad turtas iš tiesų yra mūsų, kaip ir vienodai šviečia. Dabar dar vieną noriu dalyką pasakyti, tai labai daug žmonių aš matau, ką painioja, tai aš investuoju į Freedom. Nu, investuoju į Freedom. Tai čia jau pasako, kad žmogus net nesupranta, ką jis daro. Nu, ta prasme, nes Freedom yra tik tai tarpininkas. Tai jūsų turtas atskirtas nuo brokerio turto. Tai net jeigu toje šalyje būtų karinis konfliktas, tai jūs turtu nerizikuojat, kurį turit. Tai gali tik tai pakristi jo vertė, nes dėl karinio konflikto, kaip, nu, žinom, baimė, išpardavimai, sell pressure, tai pardavimo spaudimas į apačią. Natūralu, bet tai yra viena geriausių galimybių užsipirkti, nes statistiškai per 10 metų, man atrodo, tik vieną kartą neatsistatė, o visa kita, visus kitus laikotarpius ten buvo milžiniški pelnai po karinių konfliktų. Jie, čia buvo tas 20, aš dabar neatsimenu, ar 7 ar 9 metų, kai ta didžiausia, ilgiausiai užtrukusi krizė, ir yra pakankamai daug statistikos, kodėl jį negali vykti dar kartą, nes ten, man rodos, Amerikos paslaugų sektorius tuo metu siekė 5%. Šiuo metu jis ten siekia, man yra 70-80. Tai truputį kitoks industrinis modelis bendrai paėmus. Tai va, tai šitoj vietoj, kas nutiks su jūsų pinigais, nu tai, žodžiu, yra Freedom'e Frequently Asked Questions, ir aš sakyčiau, tai patenka po to klausimu, kur kas nutiks, jeigu Freedom 24 bankrutuos. Nu tai... Bet čia geras klausimas iš to, kad kai kurie žmonės vis tiek išsirenka dar vis brokerius, kurie neturi tavo turto, bet turi tą tokį savo smėlio dėžiai žaidžią. Tai aš visą laiką ieškočiau, jeigu atsidaro vertybinių popierių sąskaitą, ar yra funkcionalumas, kur mes tą turtą galim persikelti pas kitą brokerį. Taip. Tai mūsų pateikimas Freedom 24 jau, taip sakant, naudojam gal... Aš dabar bijau sumilo 2,5, 3 metai kažkur tai iš mano pusės. Aš tai lygiai 2.
Į birželį 2. Geras, tai tikrai, taip sakant, laikom, dalinamės portfeliais, nuorodos, aprašymai, jeigu norėsite pasižvalgyti, kaip tai atrodo. Manau, Aleksandras artėja prie 1000 subscriberių savo aktyvaus portfelio. Netikėjau, kad tiek gali žmonių prenumeruoti, žinai, ne YouTube, ne Instagram, nežinai, o portfelį. Jo, ką veiki, žinai, pirku parduodu. Ne, aš taip nedarau, aš netreidinu. Nespamini žmonių. Nu, tik vieną kartą virš 100 e-mailų gavo, kai aš pilnai portfelį pertvarkiau, bet radau galimybę, pasirodo, yra galimybė įjungti... kai jūs prenumeruojat mūsų portfelius, jūs galit paspaudę ten ant to tritaškio pasirinkti įjungti žinutes užsakymam arba įjungti žinutes operacijom. Mm. Tai aš siūlyčiau pasilikti tik tai operacijas, nes su užsakymai, žinot, aš pažiūrėjau, išsistatysiu užsakymą prie vienos kainos, jisai nesuveiks, aš jį ten perstatysiu, adjustinsiu ir jūs kiekvieną kartą gausit žinutę, nors vertės toje žinutėje yra... Aš irgi sakau vieną tokį portfelį iš mūsų kolegų ir jie realiai, taip žinai, ordered, cancelled ir aš taip į parametrus atšaukti. Tai va, tai jo, bet jau 1000 žmonių, 996 buvo šiandien, man atrodo. Tai gal jau priartėjom. Jo, tai va, tai... Gerai, dar klausimas iš Dariaus. Labai smagu žiūrėti jūsų video. Kol kas esu pradinukas investavime, tai bandau sužinoti kuo daugiau. Aptikau tokį BCHG. Kas tai per darinys? Labai ugnėti paspekuliuoti jūsų įžvalgos. Žinai ką nors? BCHG? BCHG. Čia tikeris? Tikėkimės. Arba stok, nu to BCHG. Grayscale Bitcoin Cash Trust. Čia tas, kur buvo didžiausias turto valdymo mokesčių milžiniškų, ne? Bet čia yra Bitcoin Cash. Čia ne Bitcoin. O ne Grayscale turėjo tą didžiausią GBTC trestą. Buvo. GBTC, Grayscale Bitcoin Trust. Tai... Nežinau, šiaip iš savęs tai... Taip, ne, bet palauk, čia... Ai, iš savęs tai nežinau pakankamai komentarų, kad nagrinėčiau, nežinau, ar teko tau... Nu, čia yra, kaip yra bitcoinas kriptovaliuta ir yra bitcoin cash kriptovaliuta. Tai cash'o vos ne ETF'as? Ne, nežinau, žinok, čia yra bitcoin cash'o tikriausiai tas ETF'as, bet kokia nuomonė, taip, sviruoja taip pat kaip ir BTC, tai man atrodo... Nu, bet vis tiek, mano argumentas niekada, nu, taip sakant, jeigu mes renkamės jau investuoti į kriptovaliutas ir renkame, sakykime, tą patį bitcoiną, nu, tai bitcoino cash'as truputį kitas, taip sakant, kitas dalykas negu pats bitcoinas. Jo. Tai jeigu jau einam ties originalų, aš likčiau prie originalo. Taip, same, nu, tai tas pats. Gerai, tai keliavim prie kito iš karto. Buvo realių situacijų analizės su manimi ir Justina ir mes kalbėjom ten apie automobilio pirkimą ir, tai, sakykime, fancy auto ir ant kiek tai yra apsimokantis ar neapsimokantis pasirinkimas iš finansinės pusės. Komentarą sulaukėm iš multilogino. Kad ir financial mistake, fancy auto, bet turėti savo dream car, kai esi jaunas, yra geriausias jausmas. Tai man visą laiką būna klausimas atgal, kiek esi ar pasiruošus arba pasiruošęs paukoti už tą jausmą. Nes taip, jeigu mes palyginsim, kad tau tai kainuos papildomus 10 metų dirbti, bet žinai, žinaigi Grahamą šitą YouTube kanalą irgi apie finansus Amerikoje, tai girdėjai jo istoriją su superkaru? Ne. Ne? Tai jisai, kai nuėjo brokeriauti, tik tai nes jisai pradėjo kaip real estate broker, reiškia karjerą, jisai sako, prasčiausias mano finansinis sprendimas buvo nusipirkti Lotus Elise. Nu, realiai fancy sport karas. Nu, tuo metu dar tai buvo iš viso neįtikėtini pinigai. Ir jisai pardavė, man atrodo, už 2 ar 3 milijonus namą, gavo komisinį ir visą tą komisinį išleido ant mašinus. Bet, tai sako, buvo iš kitos pusės vienas geriausių pirkinių, dėl to, kad kai tu jau vairuoji šitą daiktą, nu, bet, žinai, jisai nekainuoja 20-30 tūkstančių, jisai kainuoja šimtais gabalų, tai tu eini į tą ratą žmonių, kurie irgi vairuoja tas mašinas ir jisai pradėjo važinėti į susirinkimus tų superkarų. Nu ir tu natūraliai supranti, kas ten susirenka dažniausiai iš žmonių, kad jie turi pinigų. Ir sako, tai man padėjo susikurti netvorką. Mhm. Tas automobilis padėjo susikurti tokį netvorką, kad aš jį atmušiau labai greitai su ten kelių namų dar pardavimu. Ir sako, pas mane atėjo daug brangesni dealai,
apskritai į nekilnojamą turtą, vien dėl to, kad aš nu, tą netvarką turėjau. Nu, bet gerai, dabar paim šitą pavyzdį, sakykime. Jeigu aš imčiau tai, kad iš vieno sandorio, kurį, sakykime, užtrunka uždaryti 2 mėnesius, 3 mėnesius vidutiniškai. Ten Amerikoje gali ir pusę metų užtrukti. Tai gali užtrukti, žinai, ten ir metais, bet aš, sakykime, tokį vidurkį paimsime, nu vis tiek. Tai yra standartiškai 2 mėnesių procesas, galbūt ant poros, jeigu tų grandinių per daug nėra. Ir tu nedirbi ties vienu sandoriu, tu dirbi su didesniu kiekiu sandoriu. Tai ar būtų logiška sakyti, kad jis parduoda po 1 hatą per mėnesį, tada, kai dirbo? Kaip manai? Nu, aš nežinau jo statistikos, kiek pardavinėjo, bet sakykim. Sakykim. Tai reiškia, kad tu 1 mėnesio atlyginimą išleidant superkarą. Tai reiškia viso 1 mėnesio atlyginimą. Taip. Dabar paimkim superkarą Lietuvoje ir palyginkim tą patį principą. Sakykime, jeigu tu išleidi fancy auto, nu, ten, tarkim, tau reikėtų, ten, nežinau, 50 tūkstančių, 100 tūkstančių, išpaimk tą skaičių. Tai teoriškai pagal šitą argumentą tu turėtum sakyti, kad tavo 1 mėnesio atlyginimas yra tas, ką tu išleistum ant to. Taip. Tai aš vėl sakyčiau, kad jo, žinai, situacija jam leidžia rizikuoti su tokiais pinigais, nes tai worst case scenario yra netoks jau ir prastas ir taip tai atveria duris, bet jeigu tu dabar paėmėjai, ten, sakykime, pinigų sumą, kur tau realistiškai iš savo uždarbio užtruktų uždirbti, tai nežinau, 3 metus, 4 metus, nu, tarkim, to... Vat, tada liudesiukas, jo. Tai tu tokią grandinę pasikabinai savo ant kaklo ir tas jausmas, taip sakant, pasivažinėti, gal kažkiek ir emociškai atsvers, bet kaip pirmą kartą ta mašina suges. Ir tau ten reikės dar sutvarkyti, sakykime, papildomai, nes, žinai, taisyti mašiną už 10 tūkstančių, kuri kainuoja bendrai, yra vienai kaštai. Taip. Taisyti mašiną, kuri kainuoja ten 100 tūkstančių, yra visai kiti kaštai. Taip. Tai aš tai visą laiką sakyčiau, nu, skaičiais turėtume įsivertinti ir šiaip gera istorija. Ir taip tave, žinai, iš kitos pusės tave priverčia motivuotai, kad, nu, tu turi pasidaryti. Bet iš greimų pusės man kažkaip atrodo visą laiką, žinai, moka suktis. Nori, daro ir daro daugiau ir taip toliau. Taip. Jeigu tu tiesiog nusipirkai pasivažinėjimu, nu, tai čia ne tas variantas. Ir jo, kitas dalykas, aš sakyčiau, jo roliai, kaip, žinai, pardavėjui, kad ir kaip jokingai skamba, nu, yra tam tikras statuso simbolis, kaip brokeris atvažiuoja prie nekilnojamo turto ir kokio tipo ir taip toliau. Tai, žinai, tu irgi šitoje vietoje truputį galimai uždirbsi daugiau vien per tą prizmę, kaip žmonės žiūri į tave, kai tu... Bet čia vėlgi, žinai, jeigu tu atvažiuoji į, nu, tą low segmentą, nu, kur ten, žinai, yra, nu, vat, einami ten, sakykim, ir tu atvažiuoji su... Paimkim Porsche, ten net ne Porsche, nu, paimkim rimtesnio ką nors, žinu, tą patį Lambo, paimkim dar kažką vat, iš tokių aparatų. Nu, ne kaip atrodys, nes tas žmogus su tuo mentalu dar, nu, jis galvos, kad tu vagis, nu, kad tu iš jo realiai vaginis, tu, žinai, iš kogį dar užsidirba. Jo, iš kogį dar užsidirba. Kai tu atvažiuoji su geresnio aparatu, reiškia, pas high net worth individual, kuris suvokia visus dalykus, tai jis tikėtina tavęs klausys labiau negu žmogaus atvažiavusiu su Škoda Superbus, žinai, nu, in general. Tai vėlgi, ne kiekvienam pardavimų segmentui netgi toj pačioj struktūrai tas tinka. Man tas Formozio patiko, kur, žinai, jeigu jau vienai par kitai vis tiek knysia su tais pardavimais, tai sako, tai geriau spręsti turtingų žmonių problemą. Exactly, visiškai. Taip, ta prasme, tai geriau parduoti rečiau galbūt, bet pagal vertę gerokai vertingesnį dalyką ir tos pačios vertės sukur daugiau ir mažiau heito apturėti ir dar pačiam laimingesnėm būtų. Gerai, turim klausimą iš Vivi, per kur rekomenduotume investuoti į ETF. Tai priminsiu Aleksandro tą kvoto iš pačios pradžios, rekomendacijų nedalinam, tik tai įžvalgų, bet mes abu turim tikrai žymes sumas ETF-ose iš savo investicijų ir dalinamės to portfelį, tais pačiais portfeliais per Freedom 24, tai nuorodos aprašyme, registracija. Manos paskutinę taiminom 15 minučių kažkur užtrunka. Ne. Paprastas, lengvas procesas, užsiregistruojat, pabandot, pasižiūrit. ETF-ų ten naruojas virš 3000, nu tai... Apskritai finansinių instrumentų ten yra virš milijono. Nu, tai manau, kad vien susipažint su visais užtruks pakankamai laiko. Tai. Gerai, dar vienam podcast'ui atsakymas. Tai kalbinau Ovidijų iš Goindex'o ir sakė, nemenkinkit individualių investuotojų, jie aktyviai investuoja, įgauna patirties ir tampa savotiškais profesionalais. Yra didesnė galimybė tapti milijonieriumi, nei investuojant į fondus. Iš karto yra argumentas iš kitos pusės, kur sakė, kad gal nemenkina, tik tais milijonieriais taps 1 iš 100, 99 praras pinigus. O pasyviai investuojant ilgam laikotarpio, milijonierium gal netapsi, bet uždirbsi visi 100%, kas moka, kam gaunasi paspekuliuoti viskas ok, bet ar gaunasi ilgų laikotarpių, čia klausimas.
Nu, aš visą laiką čia toks, žinai, dvipusiškas variantas. Ar čia rizikuoti jaunystėje ir mesti viską ant vieno pasirinkimo, ar kaip tik mesti į diversifikuotą pasirinkimą, ar bandyti abu, tai ką manai? Nes mes čia kalbėjom apie tuos... Žinai, man labai patiko, man labai apskritai patiko požiūris, dabar neprisimenu iš ko, bet iš milijardierių, nu, turisime podcasto, sako, reiškia, kapitalas didelis formuojamas investuojant sąlyginai nedidelės pinigų sumas su milžiniška rizika. Mhm. Kapitalas išlaikomas yra investuojant milžiniškas pinigų sumas su maža rizika. Tai šitoj vietoj, jeigu žmogus yra pakankamai sąmoningas, kad jisai sakytų, okei, aš einu sąmoningai link long term kažkokio plano, worst case scenario, aš ant pensijos turėsiu, mano pensija užtikrinta ir blogiausias mano pasirinkimas yra ori senatvė, mhm. ir jisai ant autopiloto tą paleidęs, tai investuok tu į bet ką, kas turi ten, žinai, potencialą šaudyti 1000% mano galva ir stenkis padaryti tuos pinigus greičiau. That's fine, tai yra aktyvi dalis. Bet ta pasyvi dalis ant autopiloto, jinai mano galva privalo būti pas kiekvieną tiesiog žmogų, nes tai yra, nu, tai yra worst case scenario. Nu, žinai, iš sodros, nu, patys suprantam, kad iš sodros nepragyvensim pensijai. Tai, nu, tai užtikrink savo basicą, uh-huh. o toliau tu daryk tu, ką tu nori, žinai. Vat, pavyzdžiui, paskutinis mano pirkinukas buvo Oklo. Net negirdėjęs. Nes prieš mėnesį išėjo tik tai į biržą. Tai vat, tai... Jo, nusipirkau aš ten minimaliai 10 akcijų. Po 8 baksus. 8 eurų investavau. Tai OpenAI'aus vienas iš bendrai kūrėjų, uh-huh. jisai dabar persimetė į... reiškia, brandolinio kūro utilizavimas plus brandoliniai mini reaktoriai namam, rajonam ir gamyklom. Tai, pavyzdžiui, va, toks kubelis, yeah, yeah. jisai ten 500 megavatų. Žinai, tai gamyklą gali yeah. žinai, leisti. Nu, rajoną gali laikyti va, ant šito stalo, žinai, dydžio dalyko. Tai čia yra jo vienas iš naujų projektų, prie kurio jisai prisideda. Mhm. Tai aš pirkau po 8, šiai dienai, man atrodo, 11 ar 12 baksų jau, žinai, kainuoja. Nu, tai aš nupirkau ir pamiršau, tai yra ten 100 eurų investicija, kuri jeigu paeis, nesivaizduok, jeigu tu nupirktum Apple ten 10 akcijų, kai tik pasirodė biržai, arba ten dar kažką. Ar man tas 100 eurų ten pakeis šiai dienai kažką? Ne, vapšė, nueisi nulį, nu nueisi nulį. Bet jeigu šausiu, žinai, ten 1000, 10 000%, 30 000% jo, aš... per 30 metų. Bet žiūrėk, tu jau kelis dalykus papasakai, kur tu labai įvertini riziką, nes pirmas dalykas, ta worst case scenario ori senatvė, nu, tai statistiškai pasižiūrėjus, kiek žmonių investuoja Lietuvoje, mes dar dabar matom, kad didžioji dalis jų net neapsiema šitų žingsnių. Nu, netorio dar... senatvės nesusiplanuoja. Jo, taip sakant, dar tų pirmų žingsnių, kad atsidėti tuos pačius ten 50, 100, nežinau, 200 eurų per mėnesį į tą pasyvų ilgalaikį laikotarpį, ja. Kur nereikėtų, sakykime, labai medžioti kažkokių pasirinkimų ir tiesiog užtikrintai uždirbinėti pinigus, tai aš netgi ginčičiaus, kad tas pats milijonas realistiškai su dabartiniam situacijom, jeigu žmogus pradeda jaunas, yra labai realistiška suma, ką galima per tą laikotarpį pasiekti. Čia yra normalu. Ja. Dabar ta antra dalis, kur, žinai, tu, jeigu jau tą pasiekia ir, sakykime, ten autopilotų keliauja porą 100 eurų į tai, tu gali rizikuoti. Nu, bet tu gerokai didesnės sumas turi vat, tai rizikai potencialiai. Bet nekiši visko į vieną, žinai, vabank pasirinkimą, kad, žinai, 5000 tai dabar ir įdėsiu ir dar pildysiuos, nes tikiuosi, ja. Kad šitas, žinai, bus sekantis Apple'as. Tai... Nu, bet, pavyzdžiui, pas mane šiai dienai kiek ten sėdi... Aš su Coinbase'u paspekuliavau irgi, mm-hmm. nu, tai šiai dienai Coinbase'e sėdi gal... 17 kokie, žinai, mm-hmm. nu, vat, pozicijų tiesiog. Vis tiek yra išskaidimas, žinai, nėra to, jo. Kad, žinai, 3 akcijos ir aš tikiuosi, kad čia geriausia, ačiū viso gero, yra tas diversifikacija ir aš vis dėlto dar vis grįšiu prie to, kad tikėtina didžiausia graža bus iš vertės kūrimo per verslo pusę. Tai reiškia, kur tu pats arba pats pati sukuri verslą taip. Ir, taip sakant, gauni gražą per tą elementą, kur, nu, į save investuoti šito vietoj irgi tenka, taip sakant, bendrai paėmus. Ir labai daug. Yeah. Dar vienas dalykas, kuris vėlgi man patiko iš Sailoriaus, mm-hmm. nu, MicroStrategy, yeah. vadovo, tai sako, žiūrėkit, tas pats S&P 500, nu, jis labai jo nemėgsta, mm-hmm. o aš kartais mėgstu pasiklausyti, tu žinai, nu, abiejų pusių. Geriausias dalykas, man rodos, geriausiai argumentuoji, žinai, kai paklausai ir už ir prieš. Jo,
Tai va, tada tu savo susikuri na, tą realybę. Ir jisai sako, žiūrėkit, nu, tai jūs investuojat į Apple, Microsoftą, nu, kaip pavyzdys jo, ir ten top 10, paimkim, S&P 500-uko. Tai sako, fondo valdytojas rebalansuodamas portfelį parduoda jūsų geriausiai augančius aktyvus ir nuperka šūdinus aktyvus, žinai, kurie po to vėliau ir iškrenta iš to S&P 500-uko. Tai tu parduodi pelningą verslą, pelningo verslo dalį, kad nusipirktum šūdino verslo ir aš taip sėdžiu, galvoju, bet logikos yra, žinai, okei, okay, logikos yra. Ačiū man iš karto, žinai, argumentai vienas, antras, trečias, tu ten. Nu, tai gali, jo, čia tą betlą galima daryti, bet idėja yra tai, kad galbūt neverta pirkti 500 geriausių nu kompanijų, bet ta diversifikacija per kokias 20-30 pozicijų vis tiek, mano galva, turėtų būti. Tas pats Berkshire Hathaway, ne, jie labai koncentruotai sėdi ten Apple ar dar kažkai pozicijoje tam kartui, ten Coca-Cola labai koncentruotai sėdėjo labai ilgą laiką. Ir vis dar sėdi, tik tai Apple'as permušė jau. Bet atkreip dėmesį, kaip jie tai padaro. Jie koncentruotai užeina į tą poziciją su milžinišku šiaip kapitalu kartai susvertu ir padaro babkių, tada jau diversifikuoja. Žinai, tai šitoj vietoj, bet aišku, aš nekalbu, kad jiem reikia patenkinti bazinį pragyvenimo lygį pensijų, žinai. Tai 300 milijardų esat. Jo, žinai, tai va, kur 1% yra, kiek ten 300 milijonų. Kažkada sėdėjau, čia dariau tą research apie vieną milijardierių. Ir atsimenu, kad Forbes rašo statistikoje, sako, jo turtas ten 2,5 maros milijardo kažkas tokio. Ir aš dariau research ir kitą dieną buvau prisijungęs. Ir žiūriu, per procentą nukrito ir sėdžiu ten 20 kažkeli milijonai. Ir aš taip sėdžiu, the fuck? Vieno procento pokytis ten, žinai, nepriepiamas skaičius tas milijonas versus milijardas. Ir taip. Šitoje vietoje tai aš taip sėdėjau galvoju, wow, žinai, nu, tipo, žinai, ant kiek tu turi. Kas yra žmogus milijardierius, žinai. Tai, sako, tai kai tu gali pastatyti ten vaikų mokyklą Afrikoje, savanoriauti visą kitą, dar apie kokius 100 žmonių padaryti milijonieriais, ir tavo sąskaitos balansas, net, nu, tu net nepajutai, kad jis ten kažkiek pasikeitė, žinai. Arba esi tų balansas, žinai. Jo. Bet jau, gerai, tai su konkretinkim, tai bendrai paėmus, kad vis tiek užsitvirtini orio senatvę, kad nebūtų kažkokio, ja, žinai, bankroto 65. Jo, dantis valom visi, ja. Investuojam irgi visi. Nu ir, žinai, tualetą, nu jis tualetinį naudoja irgi, aš manau, visi. Motyvacija, žinai, investuoti. O tada jau pradedam su papildomom rizikom, jeigu yra noro. Ir čia vėl, kai kurie žmonės sakys, neįdomas man tas investavimas, ir visiškai normalu, man atrodo, yra į tą patį periodinį investavimą keišti didesnės sumas ir sakyti, ačiū visą gerą. Ir gyventi savo tą, bet jeigu yra noro, fainą gyvenimą, žinai. Jo. Gerai, yra komentaras, vat čia jau argumentas iš Ezikso. Nesutinku, senatvėje gyventi taip, kaip jaunystėje nėra realu, kadangi absoliuti dauguma žmonių tuomet jau turi ligų ir sveikatos, o gal net ir mobilumo problemų, ir bendrai turi daug mažiau jėgų. Dėl to, kabutėse, mėgautis gyvenimu, tampa sudėtinga, jie dažniau nori prigulti arba ramiai pasidėti prieš TV, o ne taškyti per gyvenimą sukauptus pinigus kelionėms ir kam kitam. Nu, mano 80 dabar bus šią savaitę 2 metų močiutė, varinėdama po Vokietijos kalnus, varinėdama prie jūros, varinėdama impulsą, galėtų pasiginčyti. Aš sakyčiau, pasieškoti geresnių pavyzdžių, kaip senatvėje žmonės leidžia laiką, ir galbūt Europoje toks geras pavyzdys dažniausiai į Vokietiją būna nukeliavus, nes ten į kalnus tik nukeliauji ir žiūri, kaip būtė tave lenkia, žinai, kur tu ten dūsau į kalną lipdamas. Tai labai skirtumas tikriausiai yra ne pačioje senatvėje, bet labai skirtumas, kaip patys leidžia laiką jau dabar. Tai aš tai labai nepritariu tam požiūrį, kad, žinai, turiu ištaškyti viską dabar, nes senatvėje vis tiek nenorėsiu nieko veikti. Pas mane argumentas yra visą laiką balansas. Tai mes turim ir dabartimi pasidžiaugti, bet nei viena vieta neturėtume tik tikėtis, kad ateitie mes, žinai, ai, potencialiai esmenis bankrotas yra, žinai, vienas iš variantų. Na, aš tau galiu pasakyti, kodėl turi mobilumo problemų, kodėl norisi prigulti, kodėl, todėl, kad babkių nėra, žinai, ir žmogus, kuris nesirūpina savimi, tai jeigu jis finansiškai nesirūpina savimi, jis ir sveikatą nesirūpins savimi, tai natūralu, tai rūpestis savimi ir ateina sveikata ir pinigai, iš principo du pagrindiniai dalykai, kurie reikšmingi kiekvienam ir visiškai dalampački, ar jie jum rūpi ar ne. Tiek pinigai,
tiek sveikata. Čia iš pinigų psichologijos, ta prasme, pirma citata. Nes jeigu susivarysit sveikatą, neprižiūrėsit ir dabar neskirsit pinigų tai pačiai sveikatai, ten laiko, sportui, disciplinai, tai ir tada koks nafik tolkas iš tų pinigų, jo, logiška. Bet tu už tuos pinigus galėsi pasikeisti ten kelio sąnarį, klubo sąnarį, pasidaryti, žinai, upgrade'ų savo organizmui ateityje, aš tikrai tikiu. Ten, tarkim, tas pats stebuklas su akių operacijom. Mhm. Tai kiek laiko jau daromos, kiek tobulėja, tu gali susigražinti regėjimą, tu gali susitvarkyti ten žandikaulius visus, tu gali, žinai, kaulus ten susitvarkyti. Jo, čia yra tik pinigų klausimas. Tai šitoje vietoje aš drįšiau nesutikti, tiesiog mes neturim pakankamai gerų pavyzdžių, kur žmonės už pinigus susitvarko tą sveikatą ir gyvena ilgai ir laimingai. Nu va, čia va, tai yra... Bet ir šiaip tokių, žinai, pavyzdžių, kad net jeigu neėmus, žinai, sakykime, ten tik tai, vat, kur per pinigų prizmę, yra tikrai nemažas kiekis žmonių, kuris dabar yra ten 80-90 metų amžiuje, kas yra tikrai senyvas amžius, taip. 20 metų plus po pensijos, kai tik, ir dar vis gyvena tikrai, taip sakant, kokybiškai ir laimingą gyvenimą ir... Vėl, žinoma, ne visiems. Sekas, tai čia labai vat, klausimas, kaip gyveni dabar, kaip gyvensi ateityje, bet kad tik pažiūrėti teliką, nu, tai galbūt reikėtų truputį pasaulėžiūrą susidėlioti teisingiau šitoje vietoje. Gerai. Jei nėra fantazijos, tai tada nebus į pinigų. Klausimas šiaip tau. Būtų įdomi automobilio analizė su paskaičiavimais, kiek skirti procentaliai nuo atlyginimo yra normalu, kiek turėtų kainuoti, kiek kainuoti su leasingu, grinais. Taip pat įdomu išgirsti Aleksandro asmeninę patirtį su automobiliais. Tai Aleksandrai, ką nusipirkai per mašiną paskutiniu metu? Pala, ne, reikia geriau. Aleksandrai, kokia buvo tavo paskutinė mašina prieš šitą? Prieš šitą tai buvo Volkswagen ID3 elektromobilis. Jo. Dar prieš jį buvo... Ne, tai paliekam čia šitą. Tai elektrinis ID3, kurį dar vis turi šiaip. Jo. Ir koks buvo dabar pokytis, sakykime, nes man rodos biškį tokie kraštutinumai. Nu, tai dabar Dodge Durango su 3.6 tai Benz. Tai kiek ID3 telpa į Dodge Durango? Jeigu sulenki sėdynės, tai du gal, žinai. Tai va, ne, nu žiūrėk, 3.6 benzas ir elektra finale gaunasi 2 litrų bulką, žinai, yeah. Dizelinė, nu tai... Man rodos čia po tos kelionės į Lenkiją, kai keliavai, pasitestavai. Tam dabar asme, kai supratau, kad ilgom kelionėm aš noriu tikrai visiškai kitokio automobilio ir jo, ta prasme... O kiek manai procentaliai reikėtų va dabar? Jeigu įmam paprastą žmogų, darbo sutartis, vienas atlyginimas, sakykime, kiek reikėtų realiai leisti, sakykime, automobiliui, jeigu mes įmam atlyginimo kaštais. Tai va, pavyzdžiui, uždirbo žmogus ten X sumą, tai ar 3 mėnesiai tos sumos, 6 mėnesiai tos sumos, 12 mėnesiai tos sumos? Man atrodo, čia gal klausimas, kiek reikėtų, tai kiek nuspręsit, tiek ir skirsit. Žinai, nėra to, kad kiek reikėtų. Tradiciškai, kiek 3-6 mėnesių, reiškia, pajamų lygis, nu, tai jeigu uždirbat pusantro per mėnesį, nu, tai iki 9K kažkas plius minus tame lygyje galėtų būti automobilis, nes iš kitos pusės aš skaičiuoju, biškį kitaip dabar, aš skaičiuoju, kiek laiko man užtrunka atidirbti daiktą. Nu, tai žinai, jeigu tu uždirbi, tarkim, 2000. Tu perki mašiną leasingu, už kurią tu mokėsi 5 metus su visom palūkanom, dar įmesi pradinį ir tu išmokėjęs po visų mokesčių ten sumokėsi per 5 metus kokius 40 štukų už mašiną. Nu tai paskaičiuokim, kad jeigu tu uždirbi 2000 per 5 metus, tu uždirbsi kiek? Kiam 8? Žinai, tai 5 metai po 8 valandas darbe už metalo gabalą. No way, nu ta prasme, nu ne, tai tu įsivaizduok, tu iš 75-80 metų kokybiško savo gyvenimo, nu gerai, vaikystę atmetam, tai gerai, iš 5 metų gyvenimo tu išmeti 10% ant leasinginio metalo laužo, jeez fuck, ta prasme, atsiprašau, bet ne per kokius rodiklius šitoj vietoj netelpa šitas skaičiavimas, jau tokiam žmogui, ne 12 tūkstančių automobilis yra pusę metų jo, žinai, dalies yra pusę procento jo sąmoningo, žinai, gyvenimo. Nu jo, bet, žinai, aš dažniausiai visą laiką lyginsiu ar čia nuo fizinių pajamų, ar nuo juridinio asmens pajamų, kiek mokesčių pusė, kiek tas, nu, sakykime, tai papildomas pliusas, bet aš visą laiką sakyčiau, kad jeigu tas automobilis yra tiesiog tas
paprastas nepajamų nešėjas, nes kartais vat būna, kad specifinis modelis papildomas, sakykime, upgrade'as gali atnešti daugiau pajamų, nu, tai čia kitaip truputį vertinam, bet didžioji dalis profesijų tikrai to neturi. Ir labiau argumentas būtų, vat, tavo tas 3-6 mėnesių labai pritariu, ir labiausiai tikriausiai atsiranda tas klausimas, ar reikėtų imti, žinai, išsimokėtinai, kaip nors mokėti tas ilgalaikės įmokas ir taip toliau. Tai fiziniams asmenims aš standartiškai sakyčiau, kad nu, retas atvejis, kad būtų iš tiesų vertinga. Vėl daugelis žmonių ant to emocinio upgrade'o labai nori, bet čia visą laiką atsiranda, žinai, jeigu iš finansinės pusės skaičiuojam, ne, jeigu iš emocinės, nu, tai čia priklauso nuo žmogaus. Aš save prisimenu, kai aš uždirbau, pavyzdžiui, ten apie 2-3 tūkstančius eurų, ne, vat, samdomam darbe, tai tu neieškai pasitenkinimo, kad kažkur suinvestuot, kažkur kažką, tavo pasitenkinimas yra daiktai dažnu atveju, nes tai pakelia kažkiek tą savivertę, kažkaip, va, nu, va, yra tas toks, nu, aš nežinau, iš kur jis ateina, iš vaikystės, ne, man, to, man papildomas atlyginimas ateinantis iš tai, investicijų, bet... man nieko nedarant, jo. Sėdėčiau ir žiūrėčiau, kaip čia dabar, jau, čia dabar jau tau, žinai, bet realiai, kai tu žiūri į didžiąją dalį žmonių, tai iki tam tikro lygio tai yra kaip savi užtvirtinimas, kad ašgi galiu. Uh-huh. Nu, taip, man davė lizingą, ašgi galiu sau leist. Žinai, nu, nu supranti logiką, ne, ką aš noriu pasakyti. Tai jeigu tau davė lizingą, tai dar nereiškia, kad tu gali sau leist. Aš kaip bankas, sako, gali pasiskolinti tiek. Tai kaip man čia su kimičinu skaičius, kad galėtų leisti dar truputį pasiskolinti, tada ant to prasimti didžiausią leverage ir tada sakyti, kodėl man čia nesiseka finansiškai. Nu, jo, žinai, tai vat, tai... Kitas dalykas, automobilis leasingu, dažniausiai tai yra vagimas iš savo ateities. Ir vienintelis niuansas dabar, pavyzdžiui, kai aš pirkčiau leasingu automobilį, tai kai aš turėčiau pilną sumą jam nusipirkti, kaip minimum, šiaip geriausia būtų 2 kartus tą pačią sumą turėti, ir tada tu pirki leasingu, o likusią dalį pinigų įdarbini su didesniais procentais, negu kad tu iš tikrųjų moki už leasingą. Kad padengtų. Jo, kad padengtų. Tada jo, tada valio. Va tada pirkčiau leasingu, nu, jo, yeah, that's fine. Net klausimas, ar nebūtų, žinai, tipo, nusipirkus pačią mašiną, tada tiesiog iš karto ir suinvestavus, ar nebūtų tau didesnį procentai iš to tiesiog viso kapitalo, kuris sėdė. Vat, įdomi matematika, bet turėti tą pinigų kešą ir vien tiesiog gražinti tą skolą, jeigu atsiranda reikalas, iš karto... Jo, yeah. Nu, pažiūrėjau, Dodge'as dabar buvo pirktas už... Tiesiog. Jo, yeah, pavedimu. Ir dar vienas klausimas į tavo Newlay Capital Partners. Šiaip netgi 2 klausimai. Tai pirmas buvo, atrodo, labai gerai, beveik per gerai, kad būtų tiesa. Įdomu, kokios galimos rizikos tokiai kompanijai. Čia kanapių nekilnojamo turto trestas, jo? Šiaip aš senas jau investuotojas jų. Tai aš galiu pakomentuoti, kad koncentruotas portfelis, taip sakant, nuomininkų. Ir vis tiek labai specifinė sfera, kur labai gali pakeisti realiai pajamų šaltinius šitiems verslams ir sustabdyti visiškai veiklą arba nuraninti ją į apačią. Plius, kadangi tai dar vis yra OTC marketas, man rodos, jeigu neklystu, dar vis... Ne, jau jie viešai biržai. Ja. Nu, labai smagiai, tai čia geras naujienas bendrai pajamos. Tai aš tik dėl to tikriausiai, nes vis tiek nekilnojamo turto trestai užsidirba per tą prizmę, kad jie nuomoja turtą, tai visą laiką vertinam didžiausius tuos klientus, kai kada aš nagrinėjau real tinkam nesenai, sakau, žinai, kai tavo, kaip čia, tie, kas tau moka, yra tokie verslai, kaip ten 7-11, Tesco, visokios, nu, pasaulio milžiniški verslai, nu, tu kaip ir neturėsi problemų. Bet kai tai yra labai koncentruoti portfelio dalyje, vienas nemokėjimas gali sužlugdyti tavo verslo modelį. Žinai, vienas klientas išėjo ir taip, kiam procentų pardavimo painu, taip, paimu, žinai, ir sėdi rukai. Tai ne per gerai, kad būtų tiesa, tai iš tikrųjų yra tiesa, nes kompanija kotiruojasi su 8 darbuotojais biržai, žinai. Tai vat, turi koncentruotą labai portfelį, bet su didelė rizika ateina ir pakankamai didelė graža. Tai kodėlgi ne? Kaip dalį turėti? Tikrai vienas iš pasirinkimų. Komentaras iš Anatolijaus. Labai geri jūsų video, čia tau sako. Susiformavau pagrindą, pradėjau susipirkti, bet nebuvo praktikos. Dabar performuoju savo portfelį, čia daug skirtingų pozicijų, gal jau daro sviestas investuota ir galbūt kai kurias reikėtų parduoti. Tikslas investuoti iki pensijos dar tuos 7 metus. Ačiū labai už info, gaila, kad anksčiau nepradėjau.
Pakalbam truputį apie tą, anksčiau nepradėjau. Kaip manai, kas stabdo žmonės dažniausiai pradėti, kai jiems yra vat, 25, 35, gaunu pirmas pajamas? Eik, tu dar dafiga laiko, aš tik spėjau gauti pinigus, o čia jau manęs prašo pensiją rūpintis. Nu, žinai, epitetų nenaudosiu dabar, kur kam eiti, bet žinai, nu pat supranti, su tuo pasiūlymu, kur, pavyzdžiui, aš būdavau pasiunčiamas kaip konsultantas pasirūpinti savo ateitim, žinai, kad, nu, tipo, Aleksandrai, tu durnas, žinai, taigi man dar 25, 27. Bet žinok, aš esu daręs labai tą draugišką eksperimentą. Jeigu tu paėmi, bijau dabar sumeluoti skaičiais, bet man rodos 2-30 mečius ir sakai, aš dabar investuosiu 100 eurų per mėnesį. Ir investuosiu su S&P 500 vidutinę grąžą, kas yra 10%, ir taip 35 metus, bet žmogus A versus žmogus B. Tai žmogus B sakys, aš palauksiu vienus metus. Turiu kažkokių ten rūpešių, nežinau, man reikia mašiną vat nusipirti, darbą pakeisti, žinai, tas investuosiu kai iš karto argumentas. Tai jeigu lygini, koks skirtumas bus tarp kapitalo, pabandyk atspėt. 35 metų laikotarpį 100 eurų. Gerai, 36 tūkstančiai, apie kiam tūkstančių bus suinvestuota, iš kiam štukių bus 35 metai kokie 100 aš tuo, apie 200, paskita, kur metai bus kokie 108, nu tai kokie 2 štukų bus skirtumas. Daugiau, štai pačioje pradžioje, kai pradėjai sakyti tram 6 štukų, nu, žinai, realiai ten, aš dabar bijau sumeluoti, reikės atrasti tą, nes seminarui rašiausi, bet aš atsimenu, kad ar 34 ar 36 tūkstančiai tas vienų metų skirtumas ir aš tada sėdėjau, tai tau vieną mėnesį palaukti, kainuoja 2700 kažkiek eurų, žinai, tipo, ir aš susidėjau. Didžioji dauguma tiek pajamų negaunu. Jo, tai dabar vat, investuoti 100 eurų ar prarasti 2700 eurų. Vėl čia laikotarpis paimtas būtent tas 35 ir jeigu įmė didesnį, dar didėja tos sumos, bet labai toks. Žinai, pakalbė su žmogum ir sėdi žmogus. Bite now. Einu pradėti, žinai. Yeah. Tai labai va, tas va, toks matematinis paskatinimas, kad su dėtiniu palūkanų nu, skaičiuoklė niekada nėra intuityvi. Ir labai greitai parodo tą tokį, kodėl, blemba, aš nepradėjau anksčiau. Jo, čia žinai, kiekvienam galbūt jaunuoliui, kuris, kuriam 25, 27 dabar ir kuris sako, ai, dar čia anksti, žinai, arba ai, neturiu pakankamai pinigų. Tai yra du klausimai. Ar gaudamas didesnės pajamas, neturėdamas įgūdžio, tu iš tikrųjų nu, pradėsi, nes neturint įgūdžio, kai tau yra sunku suformuoti jį tada, kai tau yra lengva, yra tiesiog neįmanoma. Na, tiesiog, nes tu taškysi ir darysi. Ir antras klausimas, pastatyk save į padėtį po 10-20 metų, kai tu jau esi gerokai vyresnis ir pagalvo, kas būtų, jeigu tu investuotum arba neinvestuotum ir kokį patarimą tavo vyresnis tu duotum sau šiandienai. Jau girdžiu, kaip kažkas siunčia tave, sako, man dar toli, ką čia, žinai. Ja. Tai va. Bet jeigu aš turėčiau va tą patarimą iš, nu, vat, iš dabarties savo, žinai, 24 metų Aleksandrui, kuris tuo metu uždirbo po 4100 litų į rankas. Buy BTC, ne? aš pirkau BTC, bet tai va, bet idėja būtų, taip aš turėjau brangių mašinų, taip aš gyvenau ten name, su, na, tarsime, ištaškiau babkis. Bet ar verta buvo? Ne. Tai šiai dienai, tą, ką aš galėjau suinvestuoti tada, šiai dienai tai man būtų generavę tiek, kad aš galėčiau ten, žinai, dar geresnį namą turėti, dar geresnį mašiną vairuoti ir taip toliau. Dar geresnį negu nu, tada tuo metu pagal visas kainas. Yeah. Tai, nu, nes mano pirma mašina kainavo 52 tūkstančius litų. Čia pirmas automobilis, žinai. 2014 metai po krizės, žinai. Aš žinok, mano darbinė rolė prasidėjo tada, kai mašiną nusipirkau, tai man rodos, mano buvo Fiat, net nešimenu, Punto ar ne, kažkokį ten vieno litro ar viens kablelis, nu tokia mažytė mašinė. Ir aš atsimenu, kad aš ją vairavau tiek, kad jos dashboard'e galėjo užsidegti bingo visas automatas. Žinai, kai tu surenki ten septynis ir gali, jo, tai jo, niekam šitos vietos nerekomenduoju, bet jo, teko ir tą praeiti. Tai, beje, aš tai tikriausiai visą laiką, žinai, įsivertinčiau tą, kai skaičiuoji,
kiek tau reikėtų atsidėti dabar ir kur tu tenais, aš atsimenu, skaičiau nuo 18 metų, tai ten iš viso 5 eurų atsidėti per mėnesį, ačiū visą gerą. Arba jeigu tu vat pradėsiu vėliau, nu, tai ten 30-35 tau reikia pradėti atsidinėti ten, žinai, 300, 400, 500. Kažkuriuo momentu tau reikia atsidinėti daugiau negu vidutinis Lietuvos atlyginimas šiuo metu. Ir tada tu sėdi ir galvoji, ar aš esu užtikrintas, kad aš sugebėsiu uždirbti tokias didelės sumas. Ja. Arba kita motyvacija yra pasiekti tam tikrą kertinį pointą, kur ta suma per tą laikotarpį net neliečiama pati uždirbs. Padaro. Ja. Ir tada sėdi galvoju, tai aš dabar viskas, aš galiu taškyti babkės, kiek noriu. Vienintelis pasirinkimas, nu, senatvė sutvarkyta, iš kitos pusės aš galiu tiesiog papildomai investuoti, kad tą senatvę, žinai, pankstinti. Jo, savo tai, pačiam. Žinai, 18 metų pasakyk, žiūrėk, realistiškai suskaičiavimais per 20 metų tu gali, ačiū visą jarų, pasakyti darbui ir rinktis, ar nori dirbti ar ne. Jeigu teisingai sudėliosi žingsnius ir tada sėdi, žinai, nu, taip pat 38. 36 iš viso, dar, žinai, why not? Tai, va. Yeah. Tai idėja apskritai, aš dažniausiai, vat, ką sakydavau ypač jauniem žmonėm, sakau, tai žiūrėk, tai tu dabar gali skirti po 100-200 eurų, bet tą daryk tik 10 metų. Mhm. Tai ar tu nori padaryti tai 10 metų ir daugiau niekada apie tai negalvoti, nes per 10 metų tu pasieki tą kapitalą, kuris neliečiamas ateityje, jau tau garantuoja praktiškai, žinai, orę, senatviškų garantijų nėra, nu, bet ten 9% kad bus viskas okei. Ar tu nori dabar palaukti 10 metų prataškyti, bet po to visą likusį gyvenimą kankinti, žinai. Ir su daug didesnėms sumom. Jo, ir su daug didesnėms sumom. Ir plius minus pas tavegi bus šeima, pas tave bus būsto kreditas, pas tave bus tas anas trečias, ketvirtas. Atsakomybė tik daugės. Pinigų siurblys įsijungs gerokai didesnių, žinai, siurbimo lygių. Ir tu... Nu, tarpsime, tau neliks tiek pinigų investavimui ir tu sakysi, blemba, jeigu tuos 10 metų aš jau turėčiau ir investicijas, ir tą rezervą, ir tą saugumą, jeigu. Tai vat, tai aš siūlyčiau nelaukti to momento, kada jūs sakysit, jeigu. Nu, arba vat, reikėjo anksčiau. Uždarinėjom šitoje vietoje. Greitai priminsiu, kad jeigu turit klausimų, šitoje vietoje labai paprasta, parašot komentarą ir sekančioje rubrikoje atsakysim. Ir tiesiog paskatinsim tikriausiai pradėti investuoti. Praktinius žingsnius žengti šiais laikais yra, nu, keli mygtukai tiesiog. Ir nuorodo aprašymė yra krūva su to pačia brokerio nuoroda, kur galite atsidaryti tas investavimo durys į visą pasaulį. Su tais pačiais portfeliais ir Aleksandro, ir mano, ir Justinos. Ir tuo pačiu challenge, kur Aleksandro su Justina investuoja po 100 eurų ir žiūri, kaip seksis rezultatai. Tai va, tai tiek šiam kartui. Tikiuosi patiko, tikiuosi įdomu. Nepamirškit palikti komentarų, palaikinti, subscribinti ir iki sekančio epizodo. Iki. Čiau.